Mano sūnau, neužmiršk mano įstatymo, tavo širdis tesaugo mano įsakymus. Jie prailgins tavo dienas, pridės tau gyvenimo metų ir ramybės. Gailestingumas ir tiesa ten nepalieka tavęs, užsirišk tai ant savo kaklo, įrašyk į savo širdies plokštę. Taip atrasi palankumą bei gerą įvertinimą Dievo ir žmonių akise. Pasitikėk Viešpačiu visa širdimi ir nesiremk savo supratimu. Visuose savo keliuose pripažink jį, tai jis nukreips tavo takus. Nebūk išmintingas savo akise, bijok Viešpaties ir venk pikto. Tai bus sveikata tavo kūnui ir atgaiva kaulams. Pagerbk Viešpatį savo turtu ir pirmaisiais savo derliaus vaisiais. Tai tavo aruodai bus kupini, spaustuvai perpildyti naujo vyno. Mano sūnau, nepaniekink Viešpaties bausmės ir nenusimink jo baramas, nes ką Viešpats myli, tą pabara. Kaip tėvas auklėdamas sūnų, kuriuo gėrėsi. Palaimintas žmogus, kuris randa išmintį ir įgauna supratimo, nes ją įsigyti yra naudingiau negu įsigyti sidabro, ir pelno yra iš jos daugiau negu iš geriausio aukso. Ji brangesnė už deimantus, su ja nesulyginama visa, ko galėtum trokšti. Dešinėje jos rankoje ilgas amžius, o kairėje turtai ir garbė. Jos keliai malonės keliai, visi jos takai ramybė. Ji yra gyvybės medis visiems, kurie ją pagauna, laimingi, kas ją išlaiko. Viešpats išmintimi sukūrė žemę, savo protu įtvirtino dangus. Jo žinojimu buvo atvertos gelmės ir debesis laša rasa. Mano sūnau, neišleisk jų iš akių, saugok sveiką nuovoką ir įžvalgumą. Tai bus gyvybė tavo sielai ir papuošalas kaklui. Tada eisi saugus savo keliu ir tavo koja nesuklups. Atsigulęs nebijosi ir tavo miegas bus saldus. Tavęs neišgąsdins staigus sąmyšis ir nedorėlių siautėjimas, kai jis ateis. Viešpats bus tavo pasitikėjimas, jis apsaugos tavo koją, kad neįkliūtum. Neatsakyk geradarystės tam, kuriam dera ją padaryti, kai tavo ranka tai pajėgia. Nesakyk savo artimui, eik ir sugrįžk, rytoj aš tau duosiu, kai turi su savimi. Neplanuok piktą prieš savo artimą, kuris gyvena pasitikėdamas arti tavęs. Nesibark be reikalo su žmogumi, kuris tau nieko blogo nepadarė. Nepavydėk smurtininkui ir nesirink ne vieno iš jo kelių. Viešpats bjaurėsi ydingu žmogumi, bet jis artimas teisėjam. Viešpaties prakeikimas nedorėlio namams, o teisiojo buveinę jis laimina. Jis išjuokia pašaipūnus, o nuolankiesiems teikia malonę. Išmintingieji paveldės šlovę, kvailio pasididžiavimas pasibaigs gėda.